profilaktiškai pasikeičiam, kad supranti būtų kaip rykštis varžybos, kad duotumėm normaliai. Tai va. Sveiki visi, esam Suomijoje, šiandien, trečiame etape, trečiame etape. Šiandien yra pasiruošimo diena, 8 val. Briefingas už pusvalandžio, tai boksus įsikūrėm, mašina naujo dizaino. Rytoj bus 3 grupės treniruočių, A, B, C, nes B grupė, viduriniai. Tai startuosim, man atrodo, jeigu gerai prisimenu, po 9. Tai šiandien kaip ir viską pasidarėm, liko briefingas ir žiūrėsim, ką naujo pasakys. Ir susitiksim rytoj. Number 3 in Finland, in Power Park. And this I just want to warn you, maybe not warn you, but this briefing is gonna be a little bit long. We want to talk with you. And first of all, I gave you votes, yes or no, because we were thinking in the Drift Masters team about showdown situation. Is it worth it to keep it on the rest of the season, or is it not worth it to keep it? We decided that we will give you the decision if we want to run this system or not. So you have the vote, there is no or yes, and Magda will just walk through the rows of the seats, and you just through the part and just put in the box yes or no. And then we count it, and we will decide if we keep it or not. Labas rytas, šiandien treniruotis ir kvalifikacija. Mašiną jau išvažiavom pasistatyti į eilę. Esam grupiai B, nors šį kartą yra 3 grupės, nes maža parkavimo vieta suskirstyta į 3. Tai esam viduriniai grupiai pagal rezultatus praeito etapo. Vakar turėjom briefingą, turbūt patį ilgiausią, 1,5 valandos. Taip, tai briefingą iš esmės buvo keli klausimai, tai pirmas dėl Dino eliminavimo, nes nespėjo atvažiuoti. Ten buvo sukurta papildoma tokia taisyklė 2 minučių. Tai reiškia, kai tu turi būti prieš šildymo zonoje abi 2 mašinos ir jeigu atvažiavus viena, kai jiem yra važiuoti, kitai skiriama 2 minutės atvažiuoti iš boksų iki pasišildymo zonos. Bet paskui buvo iškilęs klausimas dėl saugumo, nes kartais padokas yra atidarytas, tai reiškia, kad žmonių yra. O driveriai patys, žinot, apimti to skubėjimo ir noro spėti. Tai buvo iškeltas klausimas, kad tai yra nesaugu. Kiti visi vairuotojai ir šiaip, manau, esam tokiu lygoje, kad iš vis neturėtų būti tokios taisyklės. Visi žino savo eilę, visi stovi ir laukia, o dabar yra daromas išimtis, papildomos 2 minutės, apkraunamas visas personalas ir taip toliau. Tai jie buvo nusprendę, kad bus, o tada nusprendė, kad bus dar balsavimas, tą daryti, nedaryti, bet to balsavimo pakol kas nemačiau. Tai turbūt 2 minutės šitam etapui lieka. Kitas buvo vairuotojų balsavimas dėl showdowno, ar nori ar nenorit. Showdownas tai yra top 4 kvalifikacijos sportiniai važiavimai, dėl, šiaip juokingai skamba, dėl papildomų 4 taškų. Bet kartais tie taškai groja bendroje įskaitoje. Tai klausimas buvo kilęs didžiausias dėl to, irgi dėl Dino ir Viečeko kontakto, kai
Viečeko Supra tapo nurašyta ir daugiau nebenaudojamas automobilis, tai buvo klausimas, ar verta tai daryti. Slaptas balsavimas, reikėjo tiesiog lapelį įdėti yes or no, tai vakar rezultatai buvo 19 yes ir 14 no, tai vadinasi showdownas lieka. Kaip supratom žiūrovom ir kiti driveriai to nori, tai tą ir darys toliau. Pasiruošė mašiną, bandysim treniruotis. Treniruotis bus porinė iš karto, tai vadinasi lydas chase'as. Tai irgi šiek tiek kitaip negu visą laiką įpratę, nes gausim iš karto važiavimus, tai reiškia, jeigu ir pirmo kas nors negerai ar perdavimas netinka, tai gausim toliau važiuoti, o ne iškart grįžt ir tiek. Važiuojam, bandysim treniruoti. Labai sunku į tą pirmą no-go nepataikyti po vidinio klipino. Ten kažkaip reikia lyg pakampinti biškį ir taip kažkaip paplaižyti tą no-go. Jo, ten visada buvo sunku su juo. Nes jeigu nepaėmė, tai paskui ta siena labai greit po kairį ateina. Sakiau, kad... Per ilgas perdavimas. Per ilgas? Nu dabar taip atrodo, nes neužsipučiu. Tai giliai tai važiavo. Nu, okei. Greičiau ir agresyviau reikia, labai per anksti pasistatėjau, greičio mažai. Taip, žinau. Visai neblogai turėtų būti perdavimų. O šiaip, kai važiuoji, pučiasi gerai? Nu, man atrodo, kad biški vėlai, bet gal taip atrodo. O paskui galėsi logą įsitraukti, o su draugelio varysi. Gerai aplaižiai, tik tai į sieną įvažiavai, nes dar bijai. Jo, bet slėgį tai tikrai pakėlėt. O ne, 1.4. Aš tau rimtai sakau. Įtariu, kad reikėtų trumpinti perdavimą, nes paskui aš susideginu. Bet tai čia turbūt po šitos treskės reikia pabandyti. Tai dar tik tai pusė trečių praėjau, spėsim. Tai keičiam dabar? Jo, keičiam dabar.
5 klipiną, sakau, atvažiavai su mažu kampu, kur ta guideline'as. Ir pradžio neužsiputai? Jo. O, čia turbūt tuose mažose reikia grįžti prie mažesnės raigės. Jo. Ten vos neapsisukai gali? Jo, ir bulvėme jau. Dėl to, kad į padangos. Turbūt daug sudegė Čeise paskui tavo, kai burnautinau stabdį užmynę. Nu, tikėtina, kad galėtė nebebuvo. Bet pradžia tai gera buvo? Jo, pradžia gera buvo. Tai kaip tau geriausia iš to perdavimo? Lengviau? Jo, lengviau. Manau, taip. Taip, pasirašiau, koks čia manau. Prigavau ant žodžių tai. Nu, biškai prigavai. O kaip tau atrodo? Viskas gerai, nu, tai tiesiog, nu, tu dar vis taukius, arba ten kasikėlių padarai, bet jeigu viską sujungdama iš visų ranų, kur gerai važiuoja, tai čia gerai gautųsi. Treniruotė šiaip sekėsi neblogai. Pirmą sesiją turbūt padariau apie 8 važiavimus, antrą sesiją gal kokius 4-6. Atsimatavau sienas, pasižiūrėjom su slėgiais, su perdavimais kaip viskas, tai šiaip viskas kaip ir gerai. Atradom tinkamus etapus, tai manau viskas bus gerai, ką. Mašina nuvalyta, paruošta ir lėksim į kvalifikaciją. Nepamiršt, nereikia lėkti ant 1000, liniją reikia. Jo. Nelėkti tai turiu omeny tą 5, žinai, kad neprašautum ar neužsikirptum tenai, kur ta linija yra gaido. Taip. Nu, davai, pavaryk, parodyk, ką gali. Gerai. Technical tracks for a man that we know loves to put this car on the wall. Up next it is the one and only Benediktas Čurba from Lithuania, fires in this incredible BMW E92. Look at that, locks the brake up. Čurba does well at this stadium, these tight tracks. Another driver that thrives in these environments. What can he do this weekend? Oh, and the car shuts down. Oh man. Kas yra? Dingo pavaris. Nuspyriau buvo. Nuspaudžiau gazų ir tai... Ir paskui vėl gerai. Po to vėl, tipo gerai, tai važiavo toliau. Nebepačiau. Ne, tai čia gal aš pagazavau. Nes aš pagazavau dar prieš išvažiuojant. Siaus, tai... Pažiūrėk, gal turbai sutas. Man tai toks vaizdas, kad arba sklendė, arba pedalas. Nu, tai ką jūs čia žiūrit? Kūleris trūkęs, pasižiūrėk. O kitą neturi? Ką kitą norit virint? You're doing well, we'll fix it. Ne, kodėl tokie dalykai atsitinka per kvalą, o ne treniruočių metu. Gal rimtai bažnyčia reikia? Žinai, kas labiausiai džiugina, kad čia visi kaip šeima. Tiek Vinto komanda, o tiek Mašanahano mechanikas atėjo budėtai. Tai yra nuostabu. Dėl to mes čia, nes daugiau niekur turbūt to negausim. Max pusvalandį, nes tai pusvalandį neturi.
einu tada ten, pabandysiu viską susiruošti. Nešu karštą bulvę. Žinai, ką aš tau pasakysiu? Laikau čiūrikus, kad spėtumėm prieš lietų. Gerai. Davai liniją. Pavaryk, turim pavaryti. We go back to the start line to Benedictus Gerber. That car shutting down on the first qualifying run. Yeah. Still unsure of what the issue was with the Gerber fighter, the BMW E92 carbon Kevlar. As he fires through, no such issue so far on initiation. Gets the back end of that car into that zone. Now, can he make it through past where it shut down last time? Carries big angle into that inner zone. It's going to pay off for him though, as he flicks that car into outside zone 4. Now down the hill he comes. Big angle, big speed from Gerber as he avoids those white lines, flicks it through that zone. One more zone to go as Gerber puts it to the wall and across the line. Yeah, tons of angle. Just going lock to lock between the zones. Eik tu n***ai valys. Sakiau, kad valins. Jo, visai kita mašina dabar. Žiūrim, ką čia tau parašys. It is enough for the show. It's a 92 on the ball, and it's going to be enough before I was wrong, you were right, and there's probably the split. Молодец! Senai mes turėjom trūkusius reikalus. Visai kitą laiką. Toks vaizdas, kad nuo kokio šisloto atsisėsčiau į 8. Va, mums kvalifikacija jau ir kaip ir baigėsi, dar kolektyvas važiuoja. Pirmų važiavimų gavau 0, nes trūko intercooleris ir realiai priduso mašiną, tiesiog nieko negalėjau padaryti. Tai grubiai pasakius vidury trasų. Tai po to grįžau, radom, kad... O, dabar tai pučia. Mantas rado, kad trūkęs, tai kolektyvas išėmė, nunešėm pas Klinto komandon suvirino. Tai ačiū labai jiems ir išvažiavau į antrą važiavimą. Ir jau šildantį supratau, kad mašina visiškai kitaip važiuos ir kitaip elgsis. Tai va, tai taip ir buvo. Pasistačiau ir nesitikėjau, kad šitaip pradės greitai lėkti mašiną. Tai panašu, kad kažkokį mikrotrūkimą ar kažką jau turėjom turbūt galbūt ir Ispanijai. Dėl to ir ten kariavom su šitais, su perdavimais ir su kibimais. Tai va, nes visiškai ir pasikeitė sukibimas automatiškai, kai atsirado arklių. Ir jie atsirado iš karto, ne kažkada užsipučia. Tai va. Bet antrų važiavimų kaip ir viskas neblogai, 92 taškai, esam žaidime, tom džiaugiamės ir dabar laukiam, žiūrėsim, kas lauks rytoj. O rytoj galiu jau tiek pasakyti, kad mūsų lauks šlapuma, visą dieną lis, tai dar nežinau, ką darysim. Ja, matysim rytoj, arba šiandien dar sugalvosim. Ja. Kol kas iš mūsų tiek, ne man tai? Tavęs? Turbūt jau keisim kartą. Dar ne kartą.